Valeu. Tai, ar tai kokia kita Thank you.
sveikinam, viskas gerai, pilvo neskauda, nebloga. Gražu čia iš tikrųjų. Ką, važiuojam vėl raudoną, man patiko dabar. Patiko, tą, patiko, žiauriai. Raudonos trasos superinės. Artūras šiandien formoj. Tempą diktuoja. Tik vykis, blecha. O, kapas už kas. O šitai pabūna. Okay, break the limit. How it's happened, Arturas? It was very... I drive too fast now and too stupid. With no my head bled. I saw you press the rear brakes very hard, brakes that's why hard. I mean... Instead of one finger, I pressed with whole hand. But you know, if you do it again, you die. You die. Nafui, bada, ką valgyti? Balandžius čia auginsiu. Kauinam pusėjo.